Sveiki visi, jūs esate Mezgimo kanale Megzti paprasta, aš esu Kristina ir tai yra jau antrasis mūsų Megzkime kalėdas kartu video. Ta tema. Prabėgo visa savaitė, greitai tos savaitės bėga, nežinau kaip pas jūs, pas mane atrodo čia jau sekmadienio vakaras, čia žiūrėjau sekantis sekmadienio vakaras. Tai va, tai žodžiu, kokia ta savaitė buvo? Turiu pasakyti, kad savaitė buvo paprasta, eilinė, žemiška, šeiminiška, tiesiog tokia kaip ir visos, nieko tokio kažkokio labai išskirtinio, turbūt net ir nelabai atsitiko. Tiesa, turėjom planą važiuoti aplankyti kaip vakar Vilniaus eglutę, bet kadangi pralijo visą vakarą, nugalvom, bala nematė, yra dar to laiko. Užtat, sufilmuoju, žodžiu, šitą pradžią ir pabaigą ir važiuosim žiūrėti Kauno eglutės. Gal net šitame video pabaigoje įdėsiu šiek tiek, žodžiu, iš Kauno eglutės aplinkos visos vaizdų. Tai va. Tai turbūt svarbiausias įvykis, kas įvyko šią savaitę, buvo tai, kad aš numezgiau vieną kojinę pilnai, eglutės ir saldainiai. Nufilmavau pirmą dalį video, kaip megzti šitos kojinės, žakardinę, pačią sunkiausią, dabar jau liko tik tais, va taip ir viskas, kojinės bus numegztos. Nežinau, parašykite, jeigu mezgat, kaip jums sekas, šiaip ačiū labai už susidomėjimą, ačiū už peržiūras, žodžiu, žiauriai laimingai jaučiuosi. Vadinasi, nebereikalo čia viskas pas mus. Tai va, turbūt nebespoilinu daugiau, iš video jau matėt, kad, žodžiu, to kojinė numegzta viską. Pasižiūrim, ką aš trumpais tokiais prisijungimais jums filmavau per savaitę. Ir, žodžiu, susitiksim jau pabaigoje, parodysiu, kaip gyvena megztinis. Nu tai labas rytas, ežiukai rūke. Vaizdelis šiandien štai toksai. Miestas, žodžiu, paskendęs rūke. Nu labai, tikra žiemos romantika. Romantika kaip romantika, ane lauke, bet pasirodom, ką aš čia turiu. Šiandien šiaip turiu jau antradienį. Vakar jau nebeprisijungiau, nes, pirmadienį pas mus, žinot, tokia diena, net Garfieldas jų nemėgsta. Tai, žodžiu, taip, sekmadienį vakare, kai jau išleidau jums video, dar pamezgiau kulno dalį, o vakar jau prisimezgiau, žodžiu, visą pėdą. Kojinė jau yra išskalbta, kaip matot, blokuota ir štai yra galutinis variantas, kaip tai atrodo. Dabar kokį kulną mes megsim, štai galit matyti bumerangas, bet čia nėra tas paprastas bumerangas, čia yra bumerangas, va štai su šita vadinamąja keltim, va su platinimu kelčiai, kad būtų va štai per šitą vietą šiek tiek plačiau, nes paprastai tai būtų, va štai taip, tik tai toksai kulnas ir paskui jau šičia. O čia va mes turim porą centimetrų. Iš arčiau parodysiu, žodžiu, to tokio paplatinimo. Tai, žodžiu, video, kai filmuosiu viską parodysiu, man dabar jau tik ir lieka nufilmuoti video šitų kojinių mezgime. Tarp kitko, dar vakar vieną naudingą dalyką padariau. Papiešiau schemą, kaip megzti kojines iš 64, vat kaip konkrečiai šita, ir 68 akių. Tai šitą 64 akių aš ko gero pasiliksiu tiesiog kaip puošmeną, o jau video mes megzsim kojinę iš 68 akių. Nes ką aš padariau, manau, kad aš Tropsnordui pasiėmiau trupučiuką per mažo numerio virbalus. Man ta kojinė tokia, jinai norėtųsi, kad jinai galėtų būti sumegzta šiek tiek laisviau. Tai aš šitą mezgiau 2,75 numerio virbalais, dabar jau megsiu 3 numerio virbalais ir šiek tiek padidinsiu, žodžiu, akių skaičių. Tai vat, žodžiu, toksai mano progresas, atsinešiau dabar jau į darbą per pietus pamegzti savo kašmyrinį megztinį, kurio nejudinau, jau kiek turiu primezgus, tiek ir turiu.
Bet visą laiką per pietus kažkur išsivalakiojam, žodžiu, ir nelieka to laiko pamėgsti. Tai čia toksai daugiau moralinis atsinešimas pamėgsti į darbą. Tarp kitko, čia yra ne ta pusė, kur keičiasi spalva. Čia yra ta toji tokia geroji pusė, o va čia yra, va, kaip atrodo, ten, kur mes nešamės spalva ir kur keičiam spalvą. Šiaip aš galvoju, kad tai yra visai neblogai, tuo nėra tai visiškai nežymu, bet galėtų būti ir blogiau mezgant juostelės, žinot, kaip būna laipteliai visokie viskas. Manau, kad čia yra visai neblogas variantas mezgimui juostelėm. Tai va. Žodžiu, dabar reikia tik tai atrasti laiko nufilmuoti visą tai. Viskas, lėkiu aš kaistis kavos, dabar jau žiūriu, kaip tik Dominika išleido savo pirmąjį vlogmas, vakar išleido Greta. Gretos jau pasižiūrėtas, žodžiu, įdomus laikas dabar laukia, žodžiu. Ir pasiruošimas šventėm, o vakarais žiūrėsim merginų išleistus video. Tai va, viskas, tai ką, skanios man kavelės, o jum geros dienelės. Sveiki, pas mane šiandieną ketvirtadienis ir vat galvoju pasidalinsiu savo atrastu 8 pasaulio stebuklu. O mano 8 pasaulio stebuklas vat štai yra toksai adapteris, kuris yra sėkmingai pasislėpęs. Aišku, jie yra 2, bet ką jie mums duoda? Jie mums leidžia konkrečiai čiaugų prisukamais virbalais prie tarkim, virbalų nuo 275 numerio prisukti va šitą plonytį kojininį valą, kas yra žiauriai patogu. Pavyzdžiui, konkrečiu atveju aš dabar noriu megzti savo kardifą, noriu apsimegzti apykaklę, bet kardifas yra ganėtinai jautrus, va tam, sakykime, magic loopui, tai man labai praversi rankovėse, kad nebūtų, žinot, to tokio toksai, kaip būna dryželis tarpas, kur mes šituose valo, kai ištraukinėjom valą, megzdami magic loop, žodžiu. Tai va, tai ką aš dabar pasidariau, pas mane, pavyzdžiui, šitas yra plonytis valas, čiaugų esas, vienas virbalas pas mane yra 2 numerio, kitas virbalas yra 275, nes aš, kaip ir sakiau, išsimezgusi vieną kamoliuką, bet vienas kamoliukas pas mane jau yra sumegztas visiškai, kažkur čia yra siūlo galiukas likęs toks trumpytis. Tai aš dabar noriu apsimegzti apykaklę ir ką aš padariau. Aš vieną tą adapterį, jeigu jums gerai matysis, prisukau prie eso valo, va čia yra tas adapteris ir toliau eina mano 275 virbalas, kuriam įprastai jau eitų va šitas raudonas storas valas. Tai čiučiutuką skirtumas yra, ane? Tai aš galvoju, kad čia yra labai nebloga išeitis. Vat pavyzdžiui, tokiem jautresniem, švelnesniem pluoštą megzti. Tai va, toksai mano hekas. Šiaip tai, nežinau, daug ar mažai čia nusimezgė man iš to vieno kamolėlio. Čia vat yra mano priekis, nelabai ką suprasti, nes mezginys sutrauktas dabar ant valo. Tai vat, pabaigiau pirmą kamoliuką ir nemetu kelio dėl takelio, prisimegsiu apykaklę, susirinksiu va tokias gražiai palei kraštelį. Turėjau dar minčių lyg ketliuoti, lyg dar kažką, bet megsiu įprastų savo būdu. Susirenku 130 akių tiek, kiek aš apsimetu. Pirmą eilę išsimezgu išvirkščiom akim ir paskui viena gera, viena išvirkščia. Pasimezgu į viršų šitą kaklo apdailą ir užbaigsiu adatą. Tai va, toksai mano, žodžiu, pasidalymas naudingų dalykų. Nežinau, turbūt dauguma iš jūsų žinot ir naudojat. Aš tikrai žinau, kad jie egzistuoja, bet mintis juos nusipirkti atėjo iki manęs tik dabar. Tai va, viskas, einu apmezginėti savo apykaklės. Susitiksim dar. Va, kaip galite matyti, mano būsimas gyvenimo megztinis jau turi apykaklę. Ir manau, kad šitų būdu ta viena išvirkščių akių eilutė, jinai labai gražiai kažkaip taip įrėmina, neįrėmina, suteikia tokio, nežinau, kažkokio užbaigtumo tai apykakliai. Pasimezgiau. Žinot kaip, susirinkau akis su 275, paskui 4 eilutės mezgiau 3 numerio virbalais, tada 275, tada 2,5, paskutinė eilutė prieš pradėdama megzti tą pasiruošimą itališkam užbaigimui mezgiau 2 numeriu
į šitas eilės nukeltų akių prieš užbaigiant itališku būdu mezgiausi antro numerio virbalu ir užbaigiau mažytę adatą. Tai galvoju, kad atrodo gal visai neblogai, turint minty, kad tai yra dar neskalbta, neblokuota ir taip toliau ir panašiai. Kašmyras nėra tas žvėris, kuris laiko va šitas visas, sakykime, gumelės, negumelės. Tai va, štai taip atrodo mano visa apykaklė, visai neblogai. O aš jau prisijungiau antrą kamuoliuką, kas liko nuo apykaklės mezgimo, įsijungiau Netflixą ir, žodžiu, mezgu, o ką daugiau daryti žiemos vakarais. Tai va, šitas turbūt mūsų kalėdinis video ir bus toksai filmuotas čia ir dabar ir iš rankos. Tai va, jeigu žinokit labai dreba vaizdas, jau suriukas, turbūt dreba jau mano rankos. Tai va, tokie reikalai pas mane. Einu megzt toliau. Tai ką, sveiki šeštadienį jau gerai popietė pas mus ir ką, dabar jau tik atradau laiko ateiti pamegzti. Kaip visą laiką pas mane, žodžiu, kalėdinis filmas. Ko gero prieš tai esu jau jums įdėjus video, kad buvo shoppingas ir mano yra grobis. Šičia tai viskas aišku, kodėl. Dėl. Šito gražaus daikto. Pasakykit, ar nepanašu, klausykit. Galvojau, kad visai panašu. Ir dabar pas manyje gyvena tokia dilema. Dabar galvojau, ką čia man megzti. Nes filmavau šitą visą koinę, eglutės kaip reikia megzti. Tai kiek nufilmavau, tiek ir turiu. Nei vienos plius eilės nepamegzta. Šičia dar turiu įsidėjus koinės, kurias esu numezgus, bet dar niekada nerodžiusi. Tokias iš to savo raudono tvidinio, kurias surodžius. Tai čia kulnas yra toks pats, kaip kad megsim šitos eglučių koinėse. Šitas, truputėlį gal geriau matosi, negu kad kai yra dryželiai. O šito savo megztinio, tai žinokit, dar turiu niekingai mažai, dar net reklamų neturiu ką atskirti. Tai galvoju, gal reikia prisimegzti tas koinės, iki kol galėsiu vėl filmuoti, kaip reikia įmegzti kulną. Man bus ramu. Tada pasimegsiu jau kiek galiu, iki kol galėsiu filmuoti jau kaip megzti. Tada megsiu žodžiu savo megztinį. Ir jaučiu, tai bus logiškiausia padaryti. Tarp kitko, buvau vakar kirpykloj, dažiau plaukus, slėpiau savo žilę. Ir mano kirpėja šiek tiek mezga. Tai paprašė manęs užsakyti jai virbalus. Ir spėkit, ką aš jai parekomendavau. Aišku, kad čia augu. Tai užsakiau jai virbalus, valą tiksliau ir galiukus. Vieno numerio pabandyti, sakau, neapsimoka pirkti viso rinkinio, kol nesat pabandžiusi. Ar tinka, ar patinka. Ir savo užsisakiau dar vieną kamuoliuką siūlų, kai gausiu, pasigirsiu, bet jau čia bus tik tai kitą savaitę. Tai ką, einu aš jaučiu megzti šitų savo dryželių koinėse ir susitiksim vėliau.
Išsikepiau pyragą tokį, sakykime, sveikesnė versija to, kur kepdavau visada. Šiaip gal kada nors papasakosiu kuriam nors video, nežinau, ar įdomu ar neįdomu, ar aktualu, neaktualu, bet, čiučiutuką pradėjau žiūrėti, ką dedu į burną. Tokio pyrago nevalgiau jau, nežinau, kokius 2 mėnesius, bet labai galvoju, šiandieną jau galiu save palepinti. Rezultatų šiek tiek jau dėl tos mitybos savo žodžiu turiu, tai galvoju, galiu save palepinti. Tai pasidariau kavos, išsikepiau pyragą, vietoj paprastų miltų naudojau speltą ir avižinius, cukrų keičiau ruduoju cukrų su stevija, kur 2 jo mažiau reikia. Vietoj sviesto, žinokit, naudojau avokadų sviestą, rupus, miltai pati negaliu patikėti, ką aš čia dabar išdirbinėjau. Eisiu ragaut, pažiūrėsiu, kas čia gavos. Šiaip tai čia yra tie sviesto, miltų ir cukraus trupiniai, varškės sluoksnis ir pakepinti obuoliai su cinamonu ir tuo cukrum. Ant viršaus vėlgi trupiniai, o trupiniuose įmaišyti anakardžių dar riešutai ant viršaus. Šiaip žiauriai skanus pyragas, aš jau kepus ne vieną ir ne 2 ir ne 3. Tai žodžiu, rekomendacijos. Jeigu bus norinčių, galėsiu pasidalinti receptu. Lengvai pasidaro, skanu, žodžiu, ne tik patiems valgyti, bet ir ką nors pavaišinti. Tai skanios kavelės man ir gero vakarėlio. Varau dabar jau padirbėti su savo megztiniu, nes jaučiu, kad turiu atsilikimą kokį tais. O filmą įsijungiau šitą The Holidays per Netflixą. Šiaip man jis yra vienas iš tų, kaip ir Vienas namuose, jau matytas begalę kartų, bet žiūriu kiekvieną kartą, man tai reiškia tą tokį tikrai švenčių laukimą ir šitas The Holidays, jau čia žanro klasika, klausykit, romantikių, nežinau, Everestas. Tai žodžiu, einu megzti. Tai kaip ir sakiau, tokia paprasta ta mano savaitė ir buvo. Tai o pabaigai tada pažiūrim, ką aš čia primezgiau. Galiu pasakyti tik vieną, kad per šį savaitgalį peržiūriu tiek kalėdinių filmų. Prisisėmiau pilną kalėdinės tam tos šventinės energijos, kad šakės. Tai megztinio šiai dienai turiu numezgusi, aišku, virbalų valas trumpas, štai tiek. Štai tiek esu lygiai per vieną eilutę nuo rankovio atskirimo. Tai jau kitą savaitę auginsiu oficialiai kūną. Čia yra rankovės dalis. Priekio dalis. Kągi aš jums rodau, jeigu vis tiek čia viskas yra sutraukta iki negaliu. Ne, čia ne priekis, brangiai, čia nugara. Matot, kai padarai nugaroj įgilinimą, atrodo, kad čia yra priekis. Dabar jau žinokit, aš pasimečiau. Ne. Teisingai, aš jums rodau, čia tikrai yra priekis. Sakau, rupus miltai tikrai kažkas man čia ant kaukštelėjo. Tai priekio dalis, nugaros dalis yra, irgi turi savo įgilinimą šiek tiek, kaip galit matyti. Tai iš tikrųjų geriau viskas paaiškės, pasirodys, kai bus atskirtos jų rankovės ir kai megsis kūnas. Tai nežinau, turbūt per kitą savaitę kūno tai aš tikrai neįveiksiu. Aišku, būtų labai gerai. 1 savaitę numezgu reklamo dalį, 2 savaitę numezgu kūną, 3 ir 4 numezgu po 1 rankovę. Tai būtų tobula, bet jaučiu, kad taip nebus. Tai žodžiu, turiu tiek. Švelnumas yra, tikrai nenustosiu kartoti, kad Katif kašmyras yra švelniau už katino pilvelį pas mus. Tai žodžiu, grįžus po eglutės, manau, dar trupučiuką pamegsiu, kad atskirčiau, žodžiu, tas rankovės ir jau tada galėsiu savo ramiai laukti kitos savaitės. Kas liečia siūlus. Čia yra 3 kamuoliuko pabaiga. Tai žinokit, nereikia būti didelių matematikų, kad suprastum, kad tų 10 kamuoliukų man neužteks. Ir aš nežinau, pirmas darbas pirmadienį ryte bus parašyti pasaulio siūlam. Gal yra koks stebuklas, gal yra viltis, kad tos pačios partijos turėtų dar bent kokius 3 kamuoliukus, taip nieko.
Tai va, kitą savaitę laukia pas mus pirkinių. Minėjau, kad užsakiau savo kirpėjai virbalus ir savo kamuoliuką siūlų. Parodysiu, kai gausiu viską. Ir ką planas kitai savaitai yra pagaliau nufilmuoti, kaip megzti šitai kojiniai kulną ir pirštų dalį. Kaip siaurinti ir šičia bus jau viskas ir liks man tik tai vienas projektas. Iš tikrųjų, gal ir būčiau, daugiau numezgus to megztinio, bet visą savaitgalį senas ir, žodžiu, pirmadienis, antradienis, sakykime, iki trečiadienio, tai ir buvo skirta va tom kojiniam. Tai toksai, mano žodžiu, progresas ir yra ta megztinį, toksai, kažkoks yra, bet nelabai jaučiu toksai didelis, nelabai yra čia ko pasididžiuoti. Tai va, tai kągi, nežinau, linkiu gražios artėjančios savaitės, kad būtų lengvas pirmadienis, kad greitai ateitų penktadienis, kad, žodžiu, viskas eitųsi lengvai, eitųsi kaip iš pipkės. Tai va, ačiū labai, kad žiūrit, ačiū, kad komentuojat, šiaip esu žiauriai laiminga. Jūsų parodytų, žodžiu, dėmesio, jūsų visais laikais, peržiūrom, viskuo, didžiulis tikrai ačiū ir ką, iki sekančių susitikimų. Buvo malonu, iki. Vat, skyrybos pas mane jau įvyko, galiu oficialiai vadinti šią savaitę užbaigta. Planas, žodžiu, įvykdytas. Tai va, vat kaip viskas visai kitaip atrodo, kai atsiskiria rankovės. Oi, gražumėlis, švelnumėlis, kągi aš galiu daugiau jums pasakyti. Vat, tai va, ikiukas.